matosi ir menčių padėtis skirtinga. Vienoje pusėje mentė labiau atsiknojusi, kitoje priglūdusi. Tuo ir pamatysite. Aš manau, kad orientuojate save į žaltį skirtą. Teisingai iš save žiūrite. Žiadam popšištą. Jos yra truputį netaisyklingą darbą padėti statą. Jeigu dėl tuštus ant menčių kampelių, matote, kad mentės yra skirtingo aukščio. O kad liniuote po mentėmis jaučiate? Matote, tai yra 37 grad Neigung. Und er gibt sich, wenn man hier eine Linie sie gerade 30% maždaug yra kampas, tai turėtų būti 2 cm aukščio skirtumas abiejų menčių. Dabar vedu pirštu per stuburo slankstelius. Jaučiat pirštą per stuburo slankstelius? Vedu pirštu per stuburo slankstelius ir čia yra linkis į kairę pusę. Kairėje jaučiasi, ne? Ir po to jos nesrindyje vėl tiesiai. Jos menitiesi, bet būtent šitojo tarp menčiukoje srityje yra pakeitimas į kairę pusę. Suglauskite kojas, pulmai. Mes dedame liniuotės ir ant kūnų, kad pamatytumėte, kokia yra kūnų padėtis. Iš ko mes ir pažįstam, tai tas skirtingas atstumas nuo liniuotės iki kelio. Liniuotės būna ne paraleliai, o skirtingos padėties. Kai dubuo yra taisyklingoj padėti, atstumas tarp liniuotės ir kojos abiejose pusėse yra vienodas. Į ką kitrukas? Kairė ir dešinė pusė, matote skirtumą, ar ne? Kairė pusė ir dešinė pusė vienodas atstumas šitoje pusėje per vieną delną pločių, o čia ir delnas ir daugiau. Taip? Dar kardijos liniuotės matyti, kad dubens padėtis yra neteisinga. Matote nuotrauką, ar ne? Nusiaukite batukus, sėskite ant gulto ir kojas čia. Jeigu jūs pasidėti. Rankas uždengite ant kelių ir paspauskite juos, kad jie nebūtų sulinių čia. Visiems taip nepatma, turite išspausti. Yra labai nepatogu, bet jis nebūtų. Atsigulus
kojų ilgio skirtumas išlieka. Ir jūs jaučiat, kad yra įtampa kojas, ar ne šitoj, šitam kelyje. Užsimerkite. Atsisėskite vėl. Va, pridedu linijuotės prie
Da sieht man die Quadrate, das wird es zu klein. Also habt ihr alle gesehen, ja? Ja, aber man sieht es nicht, weil das Bild zu klein ist. Ich bin da nicht in der Stimme, wo die denn das. Kannst du es nochmal zeigen? Ich habe dann. Ich kann das Bild drehen. Ich kann das nicht anders. Es ist klein. Dabar va gal matysit, kuris pasižiūrėjo, kad liniuotės. Liniuotės atstumas prie kojų dabar vienodas. Matot visi, ar ne? Įdavu vyra. Sveikinam.